net ir Gmailą atsidarę žiūrėti tą patį YouTube'ą. O vaikai dar padaro šitą. Ir screen time'as tai ignoruos. Ir viskas. Jūsų vaikai žiūri, kaip nori. Sveiki visi, su jums sveikinasi Jovras, sveikas Dugitis. Ir su jumis labai norėjau pašnekėti apie skrynų prevenciją. Taigi, pirmas dalykas, ar jūs kartais nepastebėjote, jog gal jis jūsų atžalą praleidžia nuo 6 iki 7, 8, 12 valandų per parą. Jis mėgia akis savo mobiliuosius telefonus arba prisėdė per kompiuterio. Tai būna. Kaip sustabdyti visą šitą ilgą laikį žiūrėjimą? Jeigu jūsų atžala, kaip aš sakiau, žiūri per daug laiko į kompiuterį arba telefoną, telefonas veikia geriausiai. Suinstaliuojant screen time'ą ir užstatote laikmatį. Kiek laiko gali tas YouTube'as, Safari'as, bet kas. Kiek gali veikti laiko appsai. Ne? Ir va tada atsiranda tokių moksliukų, kurie sugeba padaryti taip, jog jie galėtų net ir per Gmailą atsidarę žiūrėti tą patį YouTube'ą. Ką jie padaro? Jie atsidaro Gmailą, išspustelė ant kokio nors YouTube'o change password notification'o. Ir tai jos iš karto nukelia YouTube'ą. Nereikia jokių nesąmonių. Ir tu jau ten. Žinoma, nieks nesakė, kad jūs to nematysite. Tiesiog laikas praleistas ant Gmail'o bus įspūdingai didelis. YouTube'as nėra vienintelis išimtis ant Gmail'o. Ten pat įeina visi. Bet koks saitas, Facebook'as, Google'as, YouTube'as ir visokie anime saitai ir visokie pardavimų saitai ir ko tik nenori. Jeigu jūs norite, kad skaičiai ant Gmail'o nebūtų tokiai įspūdingai dideli, užstatykite 20 minučių laiką ant Gmail'o. Tada kitas dalykas. Jūsų vaikas turi konsolę? Ir jūs manote, kad jis žaidžia tik offline žaidimus, kuris žaidžia viens pats, tarkim Minecraft'ą. O taip ir nėra. Čia, kaip ir ant va šito vat device'o, bet kokio device'o, net ant PlayStation 4, galima įeiti į YouTube'ą. Nes ten yra jau įrašytas web browseris. Ir kai kurie žmonės to tiesiog nežino. Tai va šitoj vietoj, žinoma, yra toks pat dalykas kaip parental controls. O vaikai dar padaro šitai. Kai screen time'as pasako, kad liko kokius 5 ar 2 minutės iki appso užsidarimo, tada jie gali tiesiog pasididinti ekraną. Žiūrėti va šitaip su telefonu, screen time'as tai ignoruos. Jis manys, kad appsas užsidaręs. Ir viskas. Jūsų vaikai žiūri, kiek nori. Nesiūskite vaiko pas psichologą, arba neatimkite ir neišmeskite jo telefoną vien todėl, nes jam kažkaip stebuklingai pavyksta apeiti visas jūsų programas. Darykite tai, ką pasakiau. Ir jums galbūt nereikės tiek daug bartis su vaikais dėl visų šitų nesąmonių.